Sveiki, štai vėl sintinukų krūvelė. Visus pakirpau. Tai žiūrėsim, kas čia pas mus atkeliavo. Kas čia ką. Aha, čia lipdukai. Lipdukai. O, dar vienas. Tuščias mišelis, gerai. Taip. Aha. Čia toksai, bet labai palankstytas jau, tai čia neaišku, čia jau gal mūsų paštininkės darbas bus. Siuntuose tenai, vienu žodžiu, čia tinka, o šitas reiškis man dovanų gavus. O, gerai. Ir tai kada gaunu dovanėlis. Aha. Gerai, žiūrim kitą siuntinuką. Kitam visi ploni, tai greičiausiai visi bus lipdukai visose. Taip, šitas kažkodėl visankiai įsitraukė. Ojojoj, jūs. Čia vėl su dovana, kuri taip prastos kokybės ir toksai. Gerai, jau du lipdukai. Pažiūrim, davai mums šitą pilką didelį sintinuką. Čia greičiausiai jau lipdukas bus. O dovanų nėra? Dovanų nėra, šitą dovanų nėra. Gerai, žiūrim, o, bet tai kaip jie sulankstyti visi. Visi sulankstyti. A, yra dovanų, va. Bet tai blembački. Nu, galėjo būti biški ir gražiau sudėti. Gaiva, aišku. Ir dabar dėti per knygų kokių svorių spausti, kad įsilygintų. O čia flešiukai. Bet tai, aha, gudrauja. Pirkau prieš tai po vieną, tai kaip dėdavo vienam tokį va pakabuką panašo. A dabar du ir vis vien vienas pakabukas, dovanų. Gerai, flešai man atrodo po 8. Tai 16 GB domenim saugoti. Labai gerai, ir čia greičiausiai dar vienas lipdukas bus. Nes labai plonas. Aha. Jo. O čia, ai, čia pilkas. Betmanas, žiūrkelis. Tai va, tokia šiandien pas mane siuntelės lipdukų biški ir dovanų. Va, gerai, iki kitų susitikimų.